Aš tiek daug augu santykiuose, o niekas nesikeičia. Savo mokymuose sutinku nemažai žmonių, kurie tvarkydami save prieina prie išvados, kad praaugo savo partnerį. Ir galimai jie teisūs, galimai jie pasiekė daugiau dvasinės ramybės, galbūt geriau save pažįsta, bet jeigu santykiai nesikeičia, tai aš turiu įspėti, kad jūs augote ne santykių srityje. Santykių kūrimui dvasingumas ar savęs pažinimas tikrai gali padėti. Mes visi puikiai tą žinom, bet nebūtinai tai yra pati svarbiausia dalis. Santykiai susideda iš pagarbos vienas kitam, gebėjimo validuoti kito jausmus, gebėjimo brėžti ribas, galų gale gebėjimo priimti vienas kitą kitokį, toks, koks jis ji yra. Ir daugelis šių emocinių įgūdžių veikia nepriklausomai nuo to, ar antra pusė jį turi ar ne. Dešimtmetį rengdamas mokymus apie santykius ir konsultuodamas poras labai aiškiai pastebiu, kad žmonės dažniausiai mokosi ten, kur yra patogu ir vengia temų tų, kuriuose vis dėlto yra nesmagu mokytis. Pavyzdžiui, jeigu mums sunku brėžti ribas, mes augame visose srityse išskyrus ribų brėžimą. Arba mums sunku atsiprašyti, augam visur išskyrus atsiprašymuose. Nusimkime pasididžiavimo akinius ir pamatysime, kad santykis keičiasi, jeigu mes iš tikrųjų dirbame su tom vietom, kurios mums yra nepatogios. Ir dažniausiai atgyja.